Таков же был план развала России во времена Гитлера и Бандеры. Таковым же он является и теперь. Ukraine is not a sovereign state. It does not have internationally recognized sovereign borders. It's still part of Russia, has been since the 10th century. Укру хунта дуата команда саво бандитам сир нацистамс эйти жудити русус. Rusijos prezidentui trūko kantrybė. Bučio vadinama tragedija. 100% įsitikinęs, kad tai yra feikas. Sakai, pasakai frazę, kad mes ruošiame karui. Man atrodo, kad tai akivaizdu. Мы едем как суверенные люди, суверенное государство, установить суверенные отношения. Trumpikės vyram, nesumačiusi, kad būtų toks pasirinkimas. Pagamintos visos yra Baltarusijoje. Viskas, meskit darbus, parduokit būtus, pirkit. Tauta žadina šieno ravėtojas. Творилось насилие, убивали людей, но это не руками Сталина делалось. Игура повешенки, я решил не пати свардаюсь еще. Ну, куда? Чем это у нас асмел ТСР, он никакой еще Lietuvos нера. Tūkstančiai žmonių nužudyti, nukankinti, sulaužytomis galūnėmis, moterys išprievartautos, vaikai nužudyti. Tai yra genocidas. Moscow's denials to accusations that its forces tortured and killed civilians in the Ukrainian town of Bucha have been undermined by newly released... Мирные переговоры о чем? Мир в стране? Мир в стране. Страна хочет знать, о чем вы говорите, о чем вы торгуетесь, потому что это торговля, вся война, это торговая война. Вот правильно называть это торговые войны. И тогда пусть они рассказывают, о чем они договариваются. Вот эти люди там сидят. Люди бы удивились, никто бы не взялся за оружие, если бы увидели, о чем они договариваются. Потому что причины войны – это деньги, их личные интересы. Dar kovo mėnesį sukurtame vaizdo įraše save sąmoningumo guru vadinantis rusas Artur Sita. O abejones apie karą Ukrainoje keliančių vaizdo įrašų Minfo puslapis Facebook'e dalinasi kitą dieną po to, kai pasaulis išvydo Bučios baisumus. Pirmąją ir antrąją dieną šio įrašo populiarumas tik kiek didesnis nei įprasta šiam puslapiui. Tačiau trečiąją reakcijų skaičiai šauna į viršų. Labai greitai surenka 121 000 reakcijų. Tai neįprastai didelis skaičius visiems lietuviškiems puslapiams. Vien pasidalyjimų 100 kartų daugiau nei įprasta Minfo puslapiui pastaruosius 1.5 metų. Išanalizavus profilius, sugeneravusius tokį kiekį reakcijų, ryškėja, kad didelė dalyje jų netikros anketos. Kai kurie rašė tuos pačius komentarus kas kelias sekundės. Rekordininkas 9 komentarai per 21 sekundę. O tada tie patys profiliai dalyjosi šiuo įrašu po kelis ar 14 kartų. Neįprasta ir tai, kad didžioji dalis komentarų parašyti rusų kalba, nors anksčiau čia tokių komentarų nebuvo matyti. Mūsų surinkti duomenys leidžia manyti, kad šiam įrašui reakcijos buvo nupirktos. Kam tai reikalinga? Facebook'o pasaulyje viską lemia algoritmai. Jie atpažįsta tuos įrašus, kurie kelia daugiausiai emocijų. Tada juos jūsų sraute rodo dažniau ir aukščiau. Tai leidžia žinutei plisti greičiau. Kaip algoritmas supranta, kad įrašas veikia vartotojus? Tada, kai po juos sparčiai daugėja komentarų, patiktukų ir pasidalyjimų. Todėl bandoma apgauti algoritmus paprastu būdu – reakcijų nusipirkti. Kaip tai daroma? Internete egzistuoja nelegalios parduotuvės. Čia galima nusipirkti ko tik pageidaujate. Norite papildomų kelių tūkstančių narių į savo sukurtą grupę? Prašom. O gal jūsų puslapį mėgsta labai mažai žmonių ir norėtumėte solidesnio skaičiaus? Turime. Reikia, kad jūsų įrašas taptų super populiarus? Padarysim. Šios parduotuvės turi tūkstančius netikrų anketų, kurios veikia kaip robotai. Jiems suprogramuojama užduotis – kažką pamėgti, pakomentuoti ar pasidalinti įrašų. Nors tai prieštarauja Facebook'o taisyklėms, šis būdas dažnai naudojamas prorusiškai dezinformacijai skleisti.
Ninfo atveju mūsų surinkti įrodymai leidžia teikti, kad pasinaudojant būtent tokiu būdu buvo padidintas įrašo populiarumas, todėl jį pamatė gerokai daugiau žmonių, nei būtų išvydę be tokios pagalbos. Be to, tikri vartotojai, matydami, kad įrašas sulaukė tokio palaikymo, yra labiau linkę patikėti tuo, kas sakoma. Taip vykdomos dezinformacijos atakos. Minfo įvykdyta ataka siekta, kad visuomenė imtų abejoti tuo, kas vyksta Ukrainoje. Ne neigti pačias žudynes, bet įteikti, kad blogos abipusės – tiek rusai, tiek ukrainiečiai. Feisbuko puslapis Minfo priklauso tokio paties pavadinimo portalui, kurį valdo Marius Gabrilavičius Maksimalietis. Tai žmogus, neva gydantis nuo priklausomybių ir kovojantis su alkoholio ir narkotikų mafija. Tačiau jo retorikoje nuolat skamba, kad Lietuva ir kitos vakarų valstybės yra valdomos satanistų, globalistų, leftistų, siekiančių pavergti žmoniją. Pats Gabrilavičius liaupsina Putiną, Lukašenką, vadina juos puikiais lyderiais. Pernai prasidėjus šeimų sąjūdžio judėjimui, Gabrilavičius buvo vienas iš didžiojo šeimos gynimo maršo Vingio parke organizatorių, o jo portalas minfo.lt paskelbtas oficialiu informaciniu rėmėju. Tačiau vėliau iš šio sąrašo dingo. Gabrilavičius socialiniuose tinkluose skatino rinktis ir į šeimų sąjūdžio organizuotą rugsėjo protestą katedros aikštėje ir vylėsi, kad bus nuverstas Seimas. Tačiau ne visus Seimo narius Gabrilavičius nori patraukti iš valdžios. Štai Mindaugas Puidokas visų laukia pagyrų. Maksimalietis organizavo ir Mindaugo Puidoko palaikymą prezidento rinkimuose. Mielai ir pozuodavo kartu. Paties Puidoko retorika panašiai Maksimaliečio. Leftistai, sorosiniai, naujoji pasaulio tvarka – dažnos frazės jo pasisakymuose. Kadangi patys projekto autoriai išvardina daugybę neigiamų pasiekmių, raginu dar ryštingiau vykdyti pasaulio ekonomikos forume Klauso Švabo išvardintus didžiojo perkrovimo tikslus. Siūlau čia Lietuvai tapti lyderę, rodant pavyzdį kitoms šalims ir visai atsisakyti grynųjų pinigų. Bus lengviau kontroliuoti žmonės. O tam, kad savo mintis sparčiau platintų, populiarintų savo Telegram kanalą, parlamentaras nuolat perka Facebooko reklamą savo įrašams. Per 3 metus joms išleido per 16 tūkstančių eurų, arba po kiek daugiau nei 400 eurų per mėnesį. Šis oficialus Mindaugo Puidoko puslapis yra 4-as populiariausias puslapis, per kurį sklinda dezinformacija. O Mindaugo Puidoką reklamuojantis Minfo sąraše 2. 5. Ruskaja Litva, naudojantis šiuo puslapiu taip pat įvykdyta dezinformacijos ataka. Rusija pradėjo karą prieš Ukrainą. Paryčiais Vladimirui Putinui paskelbus apie operaciją, didžiuosius Ukrainos miestus supurtė raketų ir smūgiai iš oro. Breaking news at 11, a Russian invasion of Ukraine is underway as troops move in. Russia overnight launched its long anticipated attack on Ukraine. Oh, I tell you what, I just heard a big bang right here. Explosions rocking several cities, including the capital. Antrąją karo dieną Ruskaja Litva pasidalina Sergejaus Lavrovo vaizdo įrašu, kuriame Rusijos diplomatijos vadovas teisina karą ir kartoja melagystes apie Ukrainą. Поэтому читайте Путина, читайте его обращение. Никто не собирается оккупировать Украину. Цель операции объявлена открыто: демилитаризация и денацификация, потому что постоянные факельное шествие, постоянное воспевание нацистов, культивирование нацистских привычек в рамках так называемых добровольческих батальонов. Это все протекает при полном попустительстве и молчании, в том числе со стороны средств массовой информации. Neįprastai didelį reakcijų skaičių šiam įrašui, kaip ir Minfo atveju, sugeneravo netikri profiliai komentavę ir dalinėsi įrašu. Šis puslapis įkurtas prieš 2 metus ir yra administruojamas iš Baltarusijos. Visas jos skleidžiamas turinys išskirtinai Rusijos valstybinių televizijų ir propagandinių YouTube kanalų vaizdo įrašai.
Šiame puslapyje talpinamas turinys plačiai paplinta po įvairiausias Facebook'o grupės. Jau pernai šio puslapio sekėjai ir įvairių lietuviškų grupių nariai galėjo matyti reportažus apie žlugusią, vakarams pataikaujančią, bet jų nedominančią Ukrainą bei čia veikiančius nacius. Tačiau greta Ukrainos visada pabrėžtinai minima Lietuva arba visos Baltijos šalys, kurios taip pat vadintos nepasisekusiomis, žlugusiomis, pataikaujančiomis Amerikai, bet šiai nereikalingos, nuolat išduodamos ir žeminamos. Takovže buvo planas развал России во времена Гитлера и Бандеры. Таковым же он является и теперь. Слава нации! Почему республики Советского Союза боятся объединения с Россией? Ведь в СССР им жилось лучше, чем сейчас. Вот поставьте себя на место украинцев. В союзе с Россией у них было все. Промышленность, рабочие места, хорошая рождаемость, дешевый газ и дотации из Москвы. А за годы так называемой незалежности практически вся промышленность и достойные рабочие места оказались уничтожены. Сами украинцы активно вымирают, а кто еще жив, порабощены и методом самовывоза отправлены к хозяевам на плантации. Зачем Германия хочет выйти из Евросоюза и создать новый союз, на этот раз с Россией? Байден едет сдавать Украину Путину. Что же он хочет взамен? Прибалтийские руководители очень старались, прямо из кожи вон лезли, чтобы стравить Соединенные Штаты с Россией. Им очень хотелось услышать похоронный марш в России, но вышло так, что раздался марш у них самих. Paviešinus LRT tyrimą, Facebookas atkreipė dėmesį į šį puslapį ir jį uždarė. Nepriklausomo tyrimų centro Debunk EU analizė rodo, kad 5 populiariausiai dezinformaciją platinantys puslapiai per vieną analizuotą mėnesį surinko per 600 tūkstančių reakcijų. Tačiau jų turinys greitai nukeliauja į platų Facebook'o grupių tinklą, kuriuos skleidžiama Kremliui palanki dezinformacija. Mes atradome 4 skirtingų susijusių grupių ir puslapių tinklus. Kaip tai padarėme? Pirmiausia, surinkome Facebook'o grupės, per kurias platintos įvairių dezinformacijas skleidžiančių portalų nuorodos. Tada surinkome šių grupių administratorius. Dalis jų netikri profiliai, todėl šios grupės liko nuo šalyje. Tačiau asmenys, kurie grupės administruoja iš savo tikrų paskirų, dažnai yra atsakingi ne už vieną grupę. Taigi, remiantis šią analizę, atsiskleidė 4 Kremliui palankų naratyvą platinančių grupių tinklai. Pirmajam priklauso ir vienas populiariausių dezinformaciją platinančių Facebook'o puslapių Tomo Pelėdo skrinelė. Analizė parodė, kad už jos lypi Vaidas Lėkstutis. Čia dalyjamasi tik jo valdomų puslapių Mūsų TV ir Būkime vieningi medžiaga. Kodėl galų gale nesidėjo vėliavėlių, kai buvo Luganskai ir Donetskai žudomi nekalti žmonės iš tos pačios Ukrainos pusės, kur buvo nužudyta 150 vaikų per 8 metus? 360 sužalota. Kur buvo tada? O tada nebuvo sukurtas agregoras. Rusijos prezidentui trūko kantrybė, nes mato ne tai, kad tik Ukraina apšaudo šitos žmonės. Tai yra, taip ir pažinkim, ten gyvena didžioji dalis rusakalbių žmonių. Ir tiesiog jis nutarė pramokyti vasalus ukrainiečius, pramokyti. Aš žinau, kad jie yra broliai ir jie tarpusavį pjaunasi, o naudos iš to turi Amerika. Šis turinys cirkuliuoja ir visame pirmajame grupių tinkle. Grupėse neretai išlovinama Rusija, buvusi Sovietų sąjunga, palankiai atsiliepiama apie Staliną, laukiama Sovietų sąjungos atkūrimo, niekinama Lietuva, NATO, Europos sąjunga. Administruoja šios puslapius ir juose aktyviai reiškiasi jau minėtas Vaidas Lėkstutis, Laurynas Ragelskis, Vygantas Kelertas, ekspertai EU, Kazimieras Juraitis, Algirdas Paleckis ir jo šalininkai. Uh-huh. Kaip struktūros ruošiami įstatymų bazę, kad galimam kariniam konfliktui ir situacijos suvaldymui ir kad tai daro praktiškai ne mūsų valdžios iniciatyva. Ukrų hunta duoda komandą savo banditams ir nacistams eiti žudyti rusus, jie siunčia juos žudyti ne savo tautą. Bučio vadinama tragedija. 100% įsitikinęs, kad tai yra feikas. Tai tegul tie delfistai nuvažiuoja, pasivažinėja po Rusiją, po vidurio Rusiją. Tegul paklausė Europos ambasadoriaus Maskvoje Ušacko, aš girdėjau kaip ir radiją, jisai pasakojo, sako, ką,
galvoja ten rusai tokie, juk delfistai, valatko delfiniai rodo kaip valkatas. Tik ten tiesiamas autostrados, kaip Belgijoje apšviestos. Ir taip, Rusijoje yra visko, be abejo. Ir dar lygiai kaip ir Lietuvoje, tik tai Lietuvoje tas skurdas gal dar labiau matosi, nes labai maža šalis, kaip miestelio dydžio. Pasakai frazę, kad mes ruošiami karui. Man atrodo, kad tai akivaizdu. Akivaizdu. Ir prašosi iš tikrųjų, kaip mūsų valdžia, žiūrint į jos veiksmus, kaip mes remiam Ukrainą ginklais, kaip mes remiam instruktoriais. Pastarieji čia ne tik bando pritraukti naujų kuriamos partijos Teisingumo Aušra narių, dar dalinasi vaizdo įspūdžiais iš kelionių į Baltarusiją ir susitikimai su kitų šalių bendraminčiais. Lietuvoje pirmiausia apsigyvena žmonės, o tada pasodina po ilgų ginčių ir barnių, pasodina kažką tai. O čia pirmai savo paėmė ir atsisėdo, o paskui ruošiasi apgyvendinti žmonės ir ginčių lyg tai nebus. Sėdėti ir jam ar nesėdėti, jis jau sėdi. Kas mane nustebino, pasižiūrėkit, Baltarusija telpa viso pasaulio žinomiausi brendai, viso pasaulio. Jie nesipyksta, jie sutelpa čia visi. O mes pykstam ant baltarusų tik dėl to, kad jie nori patys savo šalyje vadovauti, patys būti savo šalyje šeimininkai. Trumpikės vyram nesumačiusi, kad būtų toks pasirinkimas. Pagamintos visos yra Baltarusijoje. Palaikyti mūsų teisingumo siekio šiandien atvažiavo didelė delegacija iš Europos parlamento. Čia yra Claire Daly, jo, tada vertėjas Laimas ir šalia yra Mikas Volesas iš Airijos. Jie yra Europos parlamento nariai, plus yra Tatjana Ždanoka, kuri va čia pat irgi yra. Šie Europos parlamento nariai nuolat atkartoja Rusijai palankų naratyvą. History has taught us that sanctions do not end military conflicts, they do not bring peace. They make the people suffer, not the oligarchs, the people of Russia, the people of Europe. And they're not going to help save lives, because the more arms you pump into Ukraine, the more the war will be prolonged, the more Ukrainians will die. Bet iš Europos parlamento grįžkime į pirmąjį Facebooko tinklą. Jame galima rasti ne tik Paleckio dainą gegužės 9-osios proga. Čia Sovietų sąjungos liaupsinimo yra ir daugiau. Tiek tiesioginio, tiek truputį užslėpto. Dar prieš metus ekspertai EU nariai Audrius Nakas ir Šarūnas Puidokas paskelbė manifestą, kuriuo ragina kurti naują piliečių respubliką. Ne ši Lietuva, anot jų, žlugo. Lietuvos politinė sistema toliau ritasi į dugną. Mūsų visų kantrybė ir pinigus siurbė korupcija, siauri grupiniai interesai, valdžios skandalai, melas, arogancija ir žmonių mulkinimas. Už jų nugaros, kaip galima suprasti, naujosios respublikos vėliava, kuri labai primena okupuotos Lietuvos. Prieš kelis mėnesius Laurynas Ragelskis ėmė aktyviau šiose grupėse reklamuoti Nikolajaus Starikovo knygas apie Staliną. Sukūrė ir puslapį, kuriame galima jų įsigyti. Knygose žavimas į Stalinų, neigiama Lietuvos ir kitų valstybių okupacija, tremtys. Siunta supakuota, išversta knyga, išleista Lietuvoje ir uždrausta mūsų nuostabaus patriotistinio CŽV užsakymus vykdančio ir šito lietuvio borigenų smegenų švarumą prižiūrinčios kontoros pastangomis, vat, uždrausta platinti Lietuvos knygynams. Starikovas yra išleidęs knygą ir apie Ukrainą, kuri anot jo žlugo po 2014-aisiais vakarų žvalgybos suorganizuoto Maidano.
Šių knygų leidybą užsiima leidykla Baltosios gulbės. Jos vadovė Natalija Erkelens pernai išvyko į Maskvą, bet tiek dabar, tiek dar gyvendama Lietuvoje, ji dalindavo interviu Rusijos propagandiniams leidiniams ir pasakodavo apie Lietuvoje vešinčią rusofobiją. Pati Erkelens irgi yra Stalino gerbėja. Jo socialiniuose tinkluose galima rasti štai tokių nuotraukų iš renginių Rusijoje. Be to, ji priklauso Rusijos judėjimui Rodnaja partija. Tai rusų rašytojo Vladimiro Megre įkvėptas judėjimas, kuris teigia, kad tobuliausia vieta žemėje yra Sibiras, o Rusija dvasingiausia valstybė. Judėjimas ragina kurti giminės sodybas, kurios priklausytų giminiai iš kartos į kartą, negalėtų būti perdodomos, o jose užauginta produkcija negali būti apmokestinama. Erkelens leidykla leidžia ir šias Megre knygas ir artimai bendrauja su ta pačia filosofija paremtų anastasijiečių judėjimu Lietuvoje. Jei reklamuojami ir minėto Kazimiero Juraičio. Šalyje yra įkūrę 14 gyvenviečių, kuriuose turėtų būti gyvenama pagal Megre filosofiją. Panašiomis idėjomis paremti ir kiti to paties Juraičio reklamuojami į sektas panašus judėjimai. Sako, joks ne karalius, vaišnavai karalius skiria. Visi šie judėjimai yra visuomenės saugumo koncepcijos atmainos. Ši koncepcija, sukurta dar Sovietų Sąjungoje, teigia, kad tikrąją valdžią mūsų pasaulyje turinti asmenų grupė nuo mūsų nuslepia tikrąją pasaulio sandarą ir gyvenime mus priverčia rinktis tarp kelių melagingų pasaulio sandaros modelių. Šios sąmokslo teorijos skleidėjai ragina atmesti valdžią, kurti savo bendruomenes. Absoliučių blogių laikomos vakarų valstybės, ypatingai Jungtinės Amerikos valstijos. Tuo metu Rusija, anot teorijos skleidėjų, yra valstybė nepaklūstanti globalistų diktatui, sauganti žmogiškasias vertybes ir dvasingumą. Dažnai pasiekėjai garbina Staliną ir siekia atkurti Sovietų Sąjungą. Мы едем как суверенные люди, суверенное государство, установить суверенные отношения. Su šia sąmokslo teorija susiję gyvųjų ir suverenų judėjimai. Nors jų, turinčių skirtingus lyderius Lietuvoje ne vienas, esminė visus vienijanti idėja – Lietuvos įstatymų, valstybės sienų, net oficialių dokumentų neigimas. Tiesiog popierys jisai neapsaugus mūsų nuo skiepų, neapsaugus nuo čipų, nuo kaukių, nuo valstybinio ten teroro, ten kažkokio. Nu, jisai pats taip. Jeigu šitas dokumentas, jisai yra neįgalintas. Ir eisime balsuoti su suvereno kortele. Viskas, meskit darbus, parduokit butus, pirkit sodybas, kraustykite į kaimus, tiesiog auginkite daržovės, įsikaskite kūdrą, skaldykit malkas ir tiesiog šildykite krosnį ir kvepuokite grynų oru. Nes mieste... Ta miesto politinė atmosfera kiekvieną paverčia idiotais. Vieno tokių suverenų judėjimų vadovas Žilvinas Užkuraitis su delegacija vyko į Minską švęsti gegužės 9-osios, nes, kaip sakė LRT, jis yra laisvas žmogus ir vyksta kur nori. Kartu su juo keliavo ir kito gyvųjų judėjimo lyderis Gintaras Lunskis. Dažnas protestų Lietuvoje dalyvis LRT sakė išvyką vertinantis teigiamai, nes valdžia, anot jo, nori sukiršinti su kaimynais iki realaus karo. Tauta žadina šieno ravėtoje. Tokios bendruomenės taip pat kuria savo gyvenvietę šalyje ir siekia įsteigti net savo mokyklas. Šie judėjimai suaktyvėjo pernai. Į Lietuvoje vyko pasaulinis suverenų kongresas, kurį pasveikinti atvyko Kazimieras Juraitis, Algirdas Paleckis, Audrius Nakas, taip pat ir pagrindinis visuomenės saugumo koncepcijos Lietuvoje platintojas Dmitrijus Glaskovas. Privetsuju vas siech. O suverenų pasaulio lyderių save tituluoja Nikolajus Burovas. Gimęs Baltarusijoje, gyvenantis Rusijoje, dažnai lankosi Lietuvoje. Mūsų senų kvietimų pagaliau Lietuvą atvyksta Nikolajus Burovas. Tai yra ideologas, kai kuria prasme krikšto tėvas, gaudės vaišnavų suverenų judėjimo. Ši suverenų sąjunga įkurta 2018-aisiais. Teigiama, kad sąjunga turi savo vyriausybę, kariuomenę, banką, fondą, nariai gali už simbolinę kainą ilsėti Sočyje. Burovas aktyviai lankytis Lietuvoje pradėjo 2019-aisiais, o pernai šio veikėjo apsilankimai Lietuvoje dar labiau suaktyvėjo.
Juraičio platformose skelbti interviu ir kvietimai į gyvųjų renginius. Nikolajus Burovas Lietuvoje leido kone visą rugsėjį, susitikinėjo su suverenais įvairiuose šalies miestuose. Labas vakaras, mėly žiūrovai ir klausytojai. Dar vienas šiame tinkle veikiantis judėjimas siejamas su Karžygio kanalais YouTube platformoje. Oficialiai šį kanalą valdo Justinas Vaitskus, kviečiantis žmonės į suvažiavimus ant piliakalnių. Viename tokių susirinkusieji teigia, kad Lietuva turi pareikšti suverenitetą, buvo neigiama konstitucija, kovo 11-osios aktas, nepriklausomybė. Vaitskus LRT tyrimų skyriui sakė, kad suvažiavimai ant piliakalnių nėra nei bendruomenė, nei renginiai. Esą ir su suverenais nieko bendro neturima. Į suvažiavimus renkasi žmonės, kurie nepolitikuoja, o kelia klausimus. Lietuvos nepriklausomybė neigiama ir lietuviškose Karžygio laidose. O kiek suprantama, tas nužudymas galėjo būti ir užsakytas tos netikrosios valdžios būtent institucijų kai kurių. Netikra, tai mes esam pasisakę ir tai žinom, kad šiuo metu mes esame LTSR, o jokios čia Lietuvos nėra respublikos. Tai čia ta organizuota veika ir yra nukreipta prieš sistemą sąžiningų žmonių. Tačiau šis kanalas turi ir rusišką versiją, kurios peržiūrų skaičius dar neseniai siekė 11 milijonų. Tačiau neseniai, ko ne visi įrašai buvo ištrinti. Dar vienas tyrime identifikuotas Facebook'o grupių ir puslapių tinklas administruoja vienintelio tikro asmens – Rimanto Janavičiaus. Tai paslaptingas žmogus, kuris iki šiol niekada niekur nėra figuravęs. Tačiau tiek savo profilyje, tiek administruojamuose puslapiuose jis šlovina Sovietų Sąjungą, laukia jos atkūrimo, platina Rusijai palankų naratyvą, niekina Ukrainą ir Lietuvą. Kai kurios jo administruojamos grupės atrodo visiškai nekaltos – knygų klubai, užsienio lietuviams ar meistrų kontaktams skirtos grupės, tačiau į jas vis pasidalinama turiniu iš prorusiškų grupių. Taip sukurta sistema, kuri leidžia į prorusiškas grupės pritraukti daugiau žmonių. Specializuotos grupės pritraukia tūkstančius įvairiausių Facebook'o vartotojų. Didžioji dalis turinio jose atitinka pavadinimą, tačiau čia vis pasirodo įrašai iš prorusiškų to paties tinklo grupių. Vartotojams pasižiūrėjus šios vaizdo įrašus, algoritmai jų ima rodyti daugiau. O dalis vartotojų nukeliauja į realybę, kurioje teigiama, kad pavyzdžiui, sausio 13-ojų buvo pirmoji spalvotojų revoliucija suorganizuota Jungtinių Valstijų žvalgybos, o Lietuva nuo tada yra okupuota, todėl laukiama Sovietų Sąjungos atkūrimo. Problemas Lietuvoje. Trečiadienį įvyko toksai nelabai mūsų spaudoje nušviestas, bet gana labai reikšmingas įvykis. Šio Paleckio bendražygio Jono Kovalskio pasisakymai keliauja per jau anksčiau minėtus grupių tinklus. Tačiau prasidėjus karui Ukrainoje, jo įrašų ėmė daugėti ir trečiajame Lietuvos šeimų sąjūdžio suformuotame grupių tinkle. Šios grupės sukurtos administruojant per nykštį didįjį šeimos gynimo maršą Vingio parke. Visų šių grupių administratorių gretose buvę ir esami šeimų sąjūdžio aktyvistai. Kipras Valentinavičius, Adelina Sabaliauskaitė, Viktoras Šinskas, Arvidas Daunys ar jo administruojamos puslapis info.lt. Tiesa, analizuojant šiuose grupėse platinamą turinį, jose tiesioginio Rusijos teisinimo gerokai mažiau. Tačiau čia gausų sąmokslo teorijų teigiančių, kad karas Ukrainoje bandymas slėpti pandemijos sąmokslą arba viskas tėra Švabo plano dalis siekiant valdyti žmoniją. I've mentioned this a couple of times, so forgive me if you've heard this before, but it's important a lot of people haven't heard it. What's going on in Ukraine? First of all, it's a massive distraction. They're trying to distract you away from what's really going on in everybody's home country. Now the Ukraine is this is not what you think it is. The Ukraine, let's get technical first. The Ukraine is not a sovereign state. It does not have internationally recognized sovereign borders. It's still part of Russia, has been since the 10th century. Ir nors Lietuvos šeimų sąjūdis vengia sąsajų su atvirai prorusiškais veikėjais, patys nesidalyja jų įrašais, dar pernai Vingio parke ant senos lipęs Paleckio bendražykis Eduardas Vaitkus šaipėsi iš Rusijos baimės. Rusai puola kiekvieną dieną, Amerika gelbsti kiekvieną dieną, Briuselis padeda, mes neturtingi.
Čia kalbėjo ir alternatyvos Vokietijai nariai. Norėtume ir toliau plėsti bendradarbiavimą su visomis patriotinėmis Europos jėgomis. Europos parlamente patriotinės partijos jau susivienijo į stiprią bendruomenę. Su šiuo judėjimu šeimų sąjūdis palaiko nuolatinį ryšį. Neseniai tarptautinių žurnalistų tyrimas pateikė įrodymus, kad alternatyva Vokietijai buvo tiesiogiai finansuojama Rusijos, kad gintų šiai naudingas pozicijas Europoje. Ну факт таков, что причины конфликта были еще созданы как минимум 8 лет назад, и они непростые. Но в эти дни чего нам нельзя делать, так это обвинять Россию во всем. Мы должны дискутировать, как можно решить этот конфликт для всеобщего будущего. Один из тех, кто в 91-м разжег огонь литовской независимости, подписывал акт о восстановлении суверенитета во время кровавых событий в Вильнюсе. Далис шеймų сайюдзьо нарių priklauso ir visuomenės tarybai, organizacija, kuriai vadovauja Zigmas Vaišvila. Можно было сохранить Кауновский авиаремонтный завод. С Россией договорились о том, что 30% акций Литва передает России. Оставшиеся остаются у литовского государства. И за это мы сразу получаем заказ более чем на 50 миллионов долларов. Ремонтировать российскую авиацию. Ну и что? По политическим причинам, напомню, что в это время, летом 92 года, Витаутас Ландсбергис готовился стать президентом Литвы. Ему нужны были аргументы, козыри. Ну, он вспомнил о своей старой антироссийской пластинке. Pastarojo mintys vienos populiariausių ketvirtajame grupų tinkle. Šias grupės ir juose platinamą turinį galima apibendrinti kaip nuolatinį siekį sumažinti referendumo kartelę. Čia, be Zigmo Vaišvilos, sukasi su Liaudies partija susiję veikėjai. Buvusi Seimo nario Valdemaro Valkiūno padėjėja Nendrė Černiauskienė, Algirdo Paleckio bendražygis Vilmantas Povilaitis, dabar Liaudies partijai vadovaujantis Tauras Jakelaitis ir buvęs jos pirmininkas Aras Sutkus. Neišaiškinama esmė tame yra, sakysim, tų krikščioniškųjų ar kitų ritualų. LRT tyrimų skyrių šaltinių liudėjimai ir surinkti duomenys leidžia teikti, kad nors visi šie anksčiau išvardinti judėjimai ir asmenys atrodo nesusiję, juos jungia visuomenės saugumo koncepcijos platintojai ir pagrindinis šios idėjos skleidėjas Dmitrijus Glaskovas. Yra paviešinti, jie reiškia ne patys svarbiausiai šioje šioje. Na kodėl? Pandyje. Kodėl jūs taip daro todėl išvedas iš lūpų? Čia ne iš lūpų. Ne, nu taip yra todėl, kad... Tiesa, jis visada lieka šešėlyje. Valstybės saugumo departamento ataskaitose minimas veikėjas turi bendrą viešoje įstaigą su Kazimieru Juraičiu. Jo vardu į Juraičio puslapį įkelta didžioji dalis tekstų. Jam priklauso keli puslapiai, kuriuose reklamuojami ekspertai EU ir Juraičio Press Jazz televizija. Viename jo puslapių prekiaujama minėto Nikolajaus Starikovo knygomis apie Staliną. Jis turi bendrą įmonę su Lietuvos šeimų sąjūdžio steigėjų Arvidu Dauniu. Jie pastebėti besišnekučiuojantys prie scenos tiek šeimų maršė Vingio parke, tiek per rugsėjo mitingą Katedros aikštėje. Vis dėlto, YouTube įrašuose Glaskovo minčių galima rasti. Pavyzdžiui, 2017-aisiais paskelbtas Kazimiero Juraičio, Dmitrijaus Glaskovo ir Viktoro Jofimovo pasikalbėjimas apie pasaulį. Pastarasis tos pačios sąmokslo teorijos platintojas, kuris dar 2001-aisiais skaitė paskaitą Rusijos saugumo agentams apie nepakartojamą Rusijos didybę ir nuolat grėsmę keliančius vakarus. Народ это ощущал уже на уровне бессознательного, что Сталин проводил в конечном счете вот эту линию на интересы большинства, а тем самым он приобрел некую сакральность. В нашем жестоком мире, когда на территории России разные кланы международные выясняли отношения между собой, лилась кровь, творилось насилие, убивали людей, но это не руками Сталина делалось. Ну, предпринять какие-то совершенно немыслимые изуверские вещи, чтобы спровоцировать нашего президента на пересечение нашими войсками границы. Но это будет то же самое, абсолютно то же самое, на что провоцировали в свое время Сталина.